Taigi, krabų žudikų kaupimas 1154 euriukai. Baisuliniškai ačiū tiems, kas prisidėjo ir visada galite prisidėti, kas neprisidėjot. Taip pat čia turim skirtinio kontenčiaus šiek tiek tuką. Na ir dar labai ačiū mūsų šiandienos rėmėjai tuning.lt, kuris parūpino mums pirmukui visokių dalykų ir dar galimai sulauksim antros siuntos. O taip. Taip, kad tuningas dar nesibaigė, jisai tiesą sakant niekad nesibaigė, taip kad užsukit ir pažiūrėkit, gal rasit savo bolidui kažkokį tai gerą daikčiuką. Kągi, pasiruošim bloką vežt, kad padarytų gilzės pagal stūmoklius. Tai dabar prieš tai dar pasimatuosim visus stūmoklius, ar jie yra identiškai tokio pačio diametro, dar svorį irgi pažiūrėsim. Dėl svorio tai vėliau ten balansuosim, jeigu ką, bet pagrinde dabar diametrus. Susižiūrėsim taip pat rekomenduojamą gilzės tarpą tarp stūmoklio ir gilzės ir vešim, kad išreiberiuotų. Matavausi dar senelį storį iš čia, nu reiškia, kiek yra gilzės storis. Tai mažiausia vieta 5 mm, tai iš 84 reiberiuosis į 86, reiškia nuo abiejų pusių po milimetrą. Tai iš 5, 4 mm, nu sakykim, blogiausiu atveju 3 mm lieka, jeigu kažkuri vieta ten labai plona, ten nežinau, pilnai užteks to storio. Ir tuo labiau, kad daug kas iki 86 yra reiberiavę šitus blokus, kas sportuoja ar sportavo su tais skrabukais. Dar reikės paskui bloko plokštumą nuimti, bet dabar neimsim, nes neaišku, kiek stūmoklis išlys. Tai dabar reikia gilzes pasidaryti ir kai galėsiu sudėti veleną su stūmokliais ir švaistikliais, viską pažiūrėti, kurioje vietoje jie stovi, kai galėsiu apsiskaičiuot, kiek man reikia šlifuoti, nes suspaudimą irgi reikia apskaičiuot, tiesiog kad būtų tas optimalus, kokio aš noriu. Tai verdiktas išmira idealiai, realiai pirmą kartą matau ant tiek tiksliai vienodai padarytus stūmoklius. O svoris irgi labai nedaug šiaip skiriasi, biški reikės pabalansuoti, bet nedaug 1 gramų čia ribose. Lengviausias 301,2, sunkiausias 302. Tai žodžiu, užteks vieną paduot stūmoklį ir pagal jį padaryti visas gilzes. Dar reikia pažiūrėti manualę, ties kuria vieta reikia matuoti. Ties viršum čia yra storiausia, ta plačiausia tiksliau vieta, tai manau, kad pagal ją reiks ir daryti, bet jo, manualį tiesiog reikia pažiūrėti, nes jau vieną kartą buvo, kad ten nuvežiau, jie žiūri pagal piršto vietą, o čia pagal piršto vietą matuojant šitoj vietoj yra siauriau gal kokiom 500 negu viršui. Tai va, pasiskaitim informaciją mano stūmoklių. Tai blemba, vienas dalykas, kuris man nepatinka biški, buvo tiesiog nedakalbėta, galima sakyti, kad jie yra pagaminti iš aliuminio 2618 low silicon. Žodžiu, šitie stūmokliai yra labiau tinkami, kur didelis būstas ir panašiai, ten žodžiu, kur reikia, kad atlaikytų, ten ir detonacijų netai bijo, tai čia tokie yra pliusai. Bet mano situacija yra atmosferikas, nu jisai ten bus iš jo spaudžiama, bet nebus ten, ta prasme, tos galios štuka arklių. Tai iš tikrųjų aš norėjau padaryti iš kito aliuminio. Neatsimenu dabar, koks jo kodas yra ten, nu koks tas aliuminis skaitosi, bet jo ten, žodžiu, siūlo du variantus, arba šitą, arba tą kitą. Tai va tas kitas, jisai labiau kasdieniai aplikacijai tinka, jisai mažiau plečiasi kaistant. Tai reiškia, kad galima mažesnį tarpą daryti tarp stūmoklio ir gilzės. Ir ten, nu, principe, labiausiai tas dalykas, kad šaltas variklis neklaksi sijonai į sieneles. Ir jie yra šiek tiek labiau atsparūs dilimui. Tai čia tokie labiau racing application, o tie būtų buvę tokie labiau kasdieniniam variantui tinkami. Tai žodžiu, galima sakyti, shit happens. Kalčiausias aš, nes nepasakiau, ko aš noriu. Nu, manęs nepaklausė, bet whatever. Kitą kartą, jeigu setą darysimės, arba kai sudėlis ten, žodžiu, tiestumoklį, tai tiesiog turim visus parametrus, šausim kito lydinio. Realiai nieko neįtakoja, tik tai ilgą amžiškumą.
Bet vis tiek tas variklis čia važiuos ilgai ir laimingai, nes tuo labiau ten, pavyzdžiui, Starlet irgi lygiai ta pati situacija, ten yra tie tiesiog jie šaltam varikliui biški klaksi, bet jau čia kiek metų aš su juo važinėjau, drožiu ten ir pučiu belį kiek slėgio, viskas ten nieks nekinta, nei blogėja, nei gerėja. Tiesiog biški pavirksiu kamputyje ir viskas bus gerai. O šiaip, jo, viskas tvarkoja, tai šitiem optimalus tarpas turėtų būti tarp 0,08 ir 0,085. Tai manau darysim 0,8, nes vėlgi čia nėra jokio būsto turbo nieko, tai tikrai neapsiriksim ir tuo labiau šiek tiek sumažinsim tą galimybę klaksėti ant šaltų. Nes šiaip, tarkim, būtų, jeigu paprastas stūmoklis, nu, originalus, arba jeigu būtumėm tą ėmę kito lydinio, tai būtų tarpas kažkur tai apie 0,05, 0,04, netgi gali būti dar mažesnis. Tiesiog toks dalykas. Toliau dar reikės vėliau čia, manau, pasidaryti iš šitus vat, aštrius tokius kampukus nusimti, tiesiog detonaciją atšaukti. Ir toliau jo, reiks dar pabalansuoti. Tai pabalansuoti čia galima bus ir iš šitų kraščiukų, va, kur matosi yra CNC tie daryti žodžių pjovimai ir šiek tiek yra tokių aštrių kampukų. Jie čia nieko neįtakoja, tik tai vien dėl to balanso, kai reikės daryti, tai galėsim nušvelninti tuos stūmoklius, kuriuos reikės balansuoti. Taip pat čia irgi užapalinimai tokie, tai irgi manau galim kepštelt, nes to labiau, kad čia jau kepštelta yra. Iš pradžių galvoju, kad čia balansuota, bet čia tiesiog kepštelta turbūt su CNC netyčia. Pasiruošę mes dabar jau vežti šitus dalykus, kad padarytų mūsų gilzes. Tai tą ir padarykime. Taip pat dar įdomus dalykas, tai aš prašiau 86 mm, nu, kad gilzei. Tai jie padarė grynai. Grynai lygiai šimtosios tikslumo milimetro, kad 86 gilzė, jeigu tokia yra, tai šitas stūmoklis iš karto tinka ir nereikia net tarpo žiūrėti. Aišku, visada reikia persimatuoti, tai aš tą ir padariau, bet va tiesiog dabar pažiūrėjus, 85,92, jie rekomenduoja tarpą 0,838, nu žodžiu, ir principė gaunasi gilzė 86 lygiai, kad reikia padaryti. Čia pažymėjau dar, kurioje vietoje reikia matuoti sijoną. Grinai čia irgi parašyta yra 7 mm nuo sijono apačios. Tai žodžiu, pažymėjau, parodysiu ir dar manau lapą nusivešiu, kad jie ten labai nepyktų ant manęs, kad geriau aš iš juos žinau dalykus. Parsivežėm bloką su pragręžtom gilzėm. 86 diametras, viskas fainai. Palikom 315 eurų. Nežinau, man kažkaip per paskutinius metus žiauriai subrangė šitie variklių dalykai visi. Ir čia ne viskas padaryta, o tik tai gilzės. Aišku, čia kaip ir normalu, gal tos kainos visur čia tokio sukilę yra. Na, faktas, kad sukilę. Bet tiesiog tirpsta pinigėlis labai greitai. Tai dabar galima bus susimest veleną, stūmoklius, prisimatuot, kiek čia jie išlenda. Tiksliau sakant, jie neišlindę, jie bus sulindę šiek tiek. Ir tada nuspręst, kokią tarpinę dėsim, kokio storio ir kiek ką šlifuot, nes reikės šitą dar šlifuot. Ir dabar taip, kad tą visą susimatuot, iki to trūksta man švaistiklinių indiklų. O tų indiklų Hondos tiem švaistikliam nelabai yra kur pirkti paprastų. VRD ten skambinau, galima užsakyti, bet kažkokios geros firmos nėra, tik tai kažkokie lenkiški ar kokie ten, nežinau. Tai užsakinėsim turbūt reisinginius iš FCP Engineering vėlgi. Aišku, kad upgrade'as yra, tik tai, kad jie kainuoja. Manau, kad verta, nes jau čia pinigų ar taip yra sumerkta. Ir dar prie to, ką išsiaiškinau, tai kad man reikia nusipirkti naują vidmetį ir mikrometrą. Biškį be reikalo pusiau užsipuoliau, kad per mažą tarpą padarė, nors žodžiu, pasirodo, kad mano įrankiai biškį per mažą tarpą rodė būtent šito diametro. Žodžiu, viskas čia ledas, tai dabar vieną dalyką dar ką darom, ką parašė yra stūmoklio gamintojas, tai aš dar tiksliai nežinau, ar 100% man tikrai reikia šito dalyko, bet žodžiu, jeigu sako, kad didelis yra straukas ir stūmoklis daug nueina žemyn, tiek daug, kad net sijonas išlenda čia į apačią, tai tada yra labai geras dalykas šitus kampus nuaštrint, nu, nuimt aštrumą, ypač čia, kai buvo dabar didinta gilzė, tai čia yra labai aštru, kaip peilis. Visą siaurelį nusiaštrinau čia šiek tiek, tik tai su švitriniu praeini tą kantuką, šitą dar palikau aštrę, nežinau, kiek čia matosi per kamerą tas skirtumas, bet reiškia, čia yra toksai biškiai bukas kampukas, o šitas labai dar aštrus. Tai žodžiu, šitą dar nuimsim aštrumą ir tada susimesim veleną, švaistiklius, stūmoklius pirmą kartą, kaip plokštumą žinosim, kiek nušlifuot ir nušlifuosim, galima bus apačią pilnai surinkt. Paėmėm čia tokį greičio reguliatorių,
Žodžiu, kišasi į rozetę iš esmės vienas galas, o kitas galas išeina į kokį nors ten sukimosi įrankį, kur yra variklis ir tada galima su juo greitį reguliuoti. Tai dremelį susiradom, pasimsim ten tokį neblogą, kur rekomendavo ir šitą susikonstruosim. Čia, žodžiu, apie 4 eurai šitas tiesiog kontroleris kainuoja ir šitai visi priedai daugiau dar kainavo. Ir būsim pasirengę portinimui. Na ir paėmėm dremeliuką. Makitos čia toks modeliukas yra, kuris labai gerai tinka portinimui. Būna freza, jeigu ilgesnė, ypač užsidedi, tiesiog ta mikrovibracija ir sulanksto kotelį gaunasi. Esmė, kad šitas modelis pagal kainą yra tobulas variantas, nes, žodžiu, tie profesionalūs sportintojai nemažai kas naudoja šitus ir tiesiog užsipirkę lentynoje sėkmingai drožė. Na ir suporavus su šitu kontroleriu mano pagamintu, tai va galim reguliuoti greitį. Puikiausiai veikia. Trūksta sulaukti iš Amerikos dremelių, nes Europoje nelabai radau normalių. Nu, radau ten standartinius 2 ar 3 variantus, ten kur yra užsisakyta aliuminijų skirtų dremelių, bet jie visi trumpi ir jau nėra to, kur spiruoklinio tokio helical. Nu, geriau tinka dar aliuminijų ir jie neužsivelia ir panašiai. Tai žodžiu, užsisakėme tuos ir jie keliauja. Tai dar ir švitrinis, kur užsideda švitrinio tokių rulaniukai, irgi Europoje niekur neradau internete, tai iš Amerikos irgi užsisakiau. Ir jo, kažką bandysim portinti. Nesupratau biškį bairių, ką aš čia pramazinau, nes gaunasi, kad tumoklis yra vos iškilęs virš deko, o jisai dar net nešlifuotas. Tai ar čia jisai buvo jau šlifuotas kažkada daugiau? Negi aš tikrai pramečiau tuos išmatavimus tumoklių, ten deck height'o, nes nu, jie turėjo būti gylinda į vidų biškį. Arba čia blokas kažkoks tai įdomus su žemesniu deck height'u. Esmė, kad pasimatuosim švaistiklius. Nu, blogiausiu atveju tiesiog reikės storesnės tarpinės. Pasiskaičiau suspaudimo laipsnį. Tai reikės maždaug 2,5 mm storio tarpinės. Turime šaibeles čia 2,5 mm storio. Ir puikiai mums jos tiks kaip imitacija galvos tarpinės, nes greičiausiai reiks maždaug tokio storio. Tada turim čia tokį išpjautą galvos gabalą, kuris labai puikiai man pasitarnaus pasižiūrėti. Ar yra gerai išpjautos kišenės voštuom šitos. Ir taip pat čia buvo planas, kad jeigu reikės, tai galėsiu pats išsipjauti. Tiesiog kokį seną voštuo pasimt. Čia prisivirinti kokį pimpaliuką aštrų. Ir tiesiog iš anos pusės voštuvą badyti į stumoklį. Tai čia taip planavau daryti su MPM4, jeigu būčiau dėjęs. O ši čia, kadangi dabar jau turi viskas būti gerai, tai tik tai pasitikrinsim, iški plastelino čia užlipdysim. Pažiūrėsim tiesiog į kurio atsiriame. Na ir šitą galvos gabalą čia tiesiog prisisuksim dabar. Su šitom šaibelim, kaip imitacija galvos tarpinės bus. Ir žodžiu, sužinosim dalykų.
galim pasakyti čia po šito voštų klierenso testuko. Tai šiaip padaryti tos išpjovos labai čia neblogai. Šiek tiek įsirbimo voštuvas galėtų būti galbūt labiau išorę, kokią pusę milimetro. Išmetimo kaip ir viskas ok. Na, išmetimo galėtų šiek tiek labiau į galą būti. Nes čia gale tai jau taip prie pat to kantuko, o čia prieky dar vietos daugiau. Ant įsirbimo vienodai, viskas ok. Ir dar vienas dalykas, tai kad matosi, šitos išpjovos turėtų padarytos būti didesniu kampu, reiškia didesnis pasvirimas toks. Nes ten ties kraščiukais jau prisiglaudę būna, o čia kaip matom, va, ties koinant link centro tuo išstorėja, tai reiškia jisai vožtuvas yra labiau pakrypęs taip, negu kad išpjovo pakrypus. Lygiai tas pats su įsirbimu, na bet nieko čia blogo. Tai viskas. Su bloku viskas aišku, nušlifuojam plokštumą minimaliai kiek įmanoma tik tai kad išlygint ir tarpiniai greičiausiai eis 2,5 mm storio. Prieš nusprendžiant galutinai dėl tarpinės, tai reikia pasimodinti dar dalykus kaip nuimti čia aštrius kampus. Kažkiek tai padidės kamera, nuo to reiks pasimatuoti kiek yra CC, nes dabar yra čia 1,3 ml. Ir tada dar reikės galbūt jis chamberį šiek tiek irgi nuimti kampus, ten biškį daugiau gal nusims. Aišku, galima tiesiog daugiau nuimti ir bus daugiau nuimta. Realiai tiesiog gali pasikeisti klausimas tarp 2 mm ir 2,5 mm galvos tarpinės. Nes dabartiniai situacijoje kaip viskas yra, tai tarpinės reiktų apie 2,5 mm ir suspaudimas būtų 10,3 kažkur tais. Aš principe tokį noriu ir daryti dabar. Tai kad jis toksai tiksliai būtų, tai reikia pirmiau pasimodinti tuos dalykus. Ir tada jau skaičiuot, kokios tarpinės tvorių reikia. Su stumokliais ką dabar darysim, tai susilyginsim jų svorius, susibalansuosim ir tada jau aš nuimsiu šitus aštrius kampus. Pirmiau susibalansuosiu už tai, kad žinosiu, kad jie visi vienodai sveria ir kai šitus kampus nuimsiu, jeigu pasversiu ir svoriai pasidarys skirtingi jau, tai reiškia, kad vieną daugiau nuėmiau, kitą mažiau. Tai tiesiog bus tokia kaip kokybės kontrolė. Tai balansavimą pradžiai pradėsim šlifuot nuo ten, kur visiškai neturi reikšmės ir tiesiog nėra sulieta gražiai. Tai čia tiesiog va CNC, kur matosi riba, iki kurios yra tekinta. Mes tiesiog sublendinsim gražiai į tą fordžinimą, kur eina. Ir tada, manau, vėliau tiesiog čia nuimsim šitus kampukus aštrus. Ir žodžiu, žiūrėsim toliau. Tai baigėm su visais stumokliais, nu bent jau kol kas. Su to dremeliku praėjom, dar reikės su švitriniu tuo angaliuku praeit, bet žodžiu, tiesiog reikia sulaukti, kol jie ateis. O šiaip tai jo, susibalansavo, labai tvarkingai, tiesiog aštrius kampus visur įėjau, tol kol svoriai susivienodino ir viskas. Nu iš esmės, 301 gramas dabar visi sveria. Na ir ką, su stumokliais, principe baigta, nu išskyrus čia dar reikia su to švitriniu praeit. Ir dabar reikėtų su švaistikliais išsispręsti dar irgi svorius. Dar dalykas vienas, tai šitas dremelis su tuo reguliatorium, nu, iš esmės reguliatorius tai tiesiog reguliatorius, bet šitas dremelis tai yra pasaka. Ta prasme, palyginu su visais šitais svoriniais, kiek aš jų ten bandęs dirbęs, tai nėra ką lyginti. Ta prasme, kad ir kokiu greičiu jisai suktųsi šitas svorinis. Jisai taip maloniai niekad nedremelis, jokių ten malimusi, davimusi, tiksliai, smagiai, taip varai savo ten, kaip, nežinau, kaip per sviestą tiesiog. Ir švaistiklių subalansavom, viskas dabar ledas, mažuosius galus dar persvėriau irgi, tai realiai mažuosius galus tai ten visiškai minimaliai, bet nu, reikėjo kelis biškį pašlifuot. Čia su tuo mano kontrepšinu, ale skirtu tiem galam matuot. Žodžiu, nelabai patinka man čia tas mano kontrepšinas. Reiktų normalų tą dalyką nusipirkti arba pasigaminti normaliai. Bet vis tiek susvėrėm šiaip netaip tos mažuosius galus, sulyginom. Ir tada jau bendrą svorį svėriau, nes bendrą svorį žymiai tiksliau eina pamatuot. Tai čia principe irgi aštrumus nuimant visus dalykus susvėrėm.
Niek čia grandiozinio nenusėmė, nepasigadino, nepasilpnėjo. Čia šiek tiek susmailinom šitus tokius, nu, sutvirtinimus švaistiklių apačios. Bet kokiu atveju čia, kai bus ne turbo, o atmosferikas, tiek streso nematys kaip turbininiam dalykui, kam šitie švaistikliai puikiai tarnautų. Šiek tiek prasidremilinom bloką, čia aštrius kampukus visokius šlakus nusigremžėm ir tepalo tepimo kanalus šiek tiek apglaistėm, kad švelnesnis būtų perėjimas. Čia reiks iš pompos pažiūrėti ar to skylė, ar yra tokio pačio dydžio, ar jinai tarkim jeigu didesnė, tai čia reiktų padaryti švelnesnį perėjimą, kad nebūtų aštrių kampų. Čia aktualiausia yra iki pagrindinių indėklų, nes reiškia jie tokiu principu gali daugiau tepalo gauti su tuo pačiu slėgiu. Ir tuo pačiu tepalo pompai mažiau reikia dirbti, kad užkelt tą patį slėgį. Tai kas liečia einantis tepalas į galvutę, tai dėl to nesirūpinsiu, nes galvutė pakankamai gauna tepalo ir ten jai daugiau tikrai nereikia. Nieko nekeisiu, nes bet kokiu atveju jokios naudos. Tai čia kaip matėm tą kanaliuką padariau švelnesnį perėjimą, nu čia įėjimą, nes pagrindė čia tokia kaip ir problema didžiausia. Aišku, čia dar problema, nes eina taip ir tada dėjim laipsnį į šonus. Tai kad ten nelabai išeina prieit, nors iš tikro prieičiau su dremeliu, gal reiktų dar ten irgi šiek tiek padaryti tokius užapalinimus į šonus, kad lengviau būtų tepalui apeit, reiškia posūkį padaryti į abu šonus. Reiškia gal užsikursim dar dremelį trumpam. Tai maži dalykai, kurie nebūtinai kilovatų priaugina, bet ilgamžiškumą. Čia aišku kiti eina iki tie, kad čia poliruoja visą vidų. Dėl tokių ir kitokių priežasčių ten pagrindė, kad tepalas grįžtų greičiau turbūt. Nežinau, neapsimsiu tikrai tokiais dalykais. Šiek tiek čia tuos šlakus apsišlifavom ir viskas. Na va, praportinom ir ten. Ten va tokia yra T-formos sankryža. Jie bus šonus ir žodžiu. Aišku, čia nelabai matosi, pats irgi nelabai matau, ką aš ten padariau, bet principiai užopalinau tuos kraštus, kad nebūtų aštrių. Čia dar taip pat, kur šitas varžtas dedasi, tai iš abiejų galų irgi padariau tokį švelnesnį perėjimą. Visi šitie dalykai po truputuką susideda ir gaunasi nauda. Iškrapštėme tepimo kanalo kamštuką, čia kur yra tiesiog originaliai yra pragręžta per visą bloką keurą ir iš abiejų pusių užkišta, kad reiškia tepalo nevarytų nei vieną, nei kitą pusę, bet susisiektų kanalai su visais indėklų tepimais, nes čia yra išgręžta keurai taip, kad susisiektų su šitu kanalu. Tai kadangi čia realiai ir baigėsi tepimų sistema bloke ties šitą vietą, tai reikia čia išsivalyti ir kad jau 130% apsidraus, kad čia bus švaru, tai išimim kamštuką ir tiesiog užsisakiau į naują iškrastus. Galėsim išpūsti, išvalyti, išplauti visas dzindras ir bakterijas ir taip pat dar užsakėm irgi iškrastos indikliukus, čia kur statosi šitam, nu, žodžiu, tepalus rybliai kursuko. Šitie indikliukai kaip ir nelabai dyla, bet tiesiog biški tokie apsišėrę ir tiesiog neverta rizikuoti dėl tokio dalyko. Tik tai yra niuansas, kad juos reikia prareiberiuot, kai įkalam, reiškia reikia prareiberiuot pagal velenėlį, nes čia nėra 100%, kad tai patitiktų, nu, tiesiog tokia konstrukcija. Plius jie yra va sujungti per vidurį,
Tai turbūt pagrindė dėl tos priežasties, nes tolerancijos pasikeičia, kai jis įsipresuoja. Aišku, pataikyti reikia, kad kanalas būtų tuo vietoj, kur ateina tepimas. Ir šitas irgi čia padarytas takelis, kad teptų dantratį, kuris stovi šitoj vietoj. Ir reiškia, kad iš šitos eigos pakeičia sukimasi į šitą eigą, tai galima sakyti reduktorius. Tai kad tą reduktorių teptų, yra čia va tas slotukas, nes šitas indikas dedasi apačioj ten. Ir tas slotukas leidžia, kad purkštų tepalą į tą dantratį. Tiesiog jį reikia nusukti tą slotuką būtent tą kryptim. Tai mūsų blokas jau dabar pilnai paruoštas nulyginti plokštumą, tai reiškia minimaliai nuims plokštumą. Ir prieš tai reikia sulaukti dar tų indėkų, juos sukauti ir kad tuo pačiu prireiberiuotų. Ir tada velina, kad užsimestų prasuktą ir pažiūrėti, ar nėra linkimo kažkokio, dar prapoliruot. Ir iš tikrųjų prieš tai dar reiktų pasidomėti, gal kas nors užsiima modifikavimu velinu ir balansavimu. Su balansavimu čia biškį Lietuvoje liūdna yra, dauguma net nesupranta, kam ten balansuot, bet žodžiu, reiks biškį pasidomėti.